Labas rytas, kolektyvas. Labas rytas, kolektyvas, turim antradienį. Šiandien rytas neįprasas. Kodėl neįprasas? Neįprasas tom, kad planavau keltis 4 valandą ryto, bet teko atsikelti 3, nes kažkokie idiotai pradėjo rėkauti, tiksliau vienas idiotas, nes norėjo išvažiuoti. Fūros sustojus čia kaip dabar pas mane priekį. Žmonės paprasčiausiai daro pauzę, nes parkinis pilns, nėra kur sustoti. Ir idiotas norėjo išvažiuoti iš ten kažkur. Tai pradėjo rėkau čia kartu trankytis ir taip toliau ir prasibūdau, nu vienu žodžiu. Ką padarysi, visokių yra, bet ne visokių reikia, ane? Antras dalykas, kodėl šiandien rytas prasideda kitaip, tai imam pultelį, įsijungiam Xbox'ą, nes kadangi važiuoju į Austriją, noriu pažiūrėti, ar visi update'ai yra. Ir nu, kad nenaudoti interneto be reikalo. Arba net nesiupdeitinti, nes daug update'ai užima, kad nebūtų nuobodu vint parke. Tai dėl to, tai va, reikia susivesti man interneto savo prieigą. Nereik susivesti, automatiškai prisijungia. Tai va, ir tuo keisim kavytę. Ir ką, ir judėsim, ką, vis tiek 4 valandą pajudėsim tik tais. Blemba, aš nesuprantu, čia taip mūržins tas ekranas, kamera yra. Ar kas čia yra? Na, dabar geriau. O, dabar geriau, už kartą. Tai va, chebrytė, einu ruošuos kavą, einu susitipsiu galvokį su muštiniu, o tą provą, kad parengs atsikėliau. Valandą, tai nieko, pasilysim vien parką nuvažiavę. Tai va, chebrytė, update'ų nėra, tų, kurių man reikia, update'ų nėra, yra labai super ir labai tikiuosi, kad taip ir liks. Tai va, išjungiam Xbox'ą, niekam jau dabar nereikia, paskui reikės. Na, ne? Blemba, sakau, kad laukia kažkaip šaltoka yra. Blemba, minus 3. Vakar dar snigo. Ant trečio autobano stovau link Würzburgo. Pilna, karočiai, viskas. Visiškai, karočiai, pilna. Užbubins vis parkings. O vakar važiavau, tai atrodo, kai, nežinau, kai išmirė viskas būtų. Tušis autobans. Kažkaip keista. Tai va, viskas, einu daryti su muštiniu dabar jau ir biškį perkasiu ir lieksiu. Ir lieksiu, ką jau, kas čia liko, 3:35. 2:05 minutės ir važiuosim.
Tomas neveda šitą kelią. Nes mato, kad yra fūrom draudžiama. O fūrom yra draudžiama per miestą važiuoti. Nu, tai va, jeigu ne Google Mapsai ir ne Google View, tai viskas, subinė. Nedavažiuoji iki vietos. Nes visur negalima. Čia irgi rodo, kad negalima fūrom važiuoti. Tomas, blėt, Tomas, nu ką aš galiu pasakyti? Per miestą vedė, kur per miestą negalima štai. Kas do gabilišas? Aš nežinau. Toms. Toks jausmas kaip Lietuvoje, kad važiuočiau kokiam kaimelį. Va tau ir Austrija. Laksta bobinka. Paklausti, ar čia tas kelias, ar yra kits kelias, bet čia man atrodo specialiai yra išties iki malūno kada važiuoti, nes va tie posūkiai praplatinti buvo, tik atrodė baisiai, o gal yra kits kelias, gal aš klystu, na iš apažiūrėjus sparnais jau pravažiuoti, ką aš žinau. Nors medžių nieko nėra. Dažniausiai būna taip, laukai iškirsta viskas. Kad pravažiuot. Ką čia į kairę? Per kaimuką. Субтитры сделал DimaTorzok.
sukt, o paprasčiausias tai bus posūkis. O, į kairę? Į kairę visgi. Davai, žiūrim, kas čia bus. Gerai. Čia? Čia? Biegen Sie rechts ab. Ai, va. Bet kad čia turėjo atvažiuoti, nežinau, tikrai ne per čia. Iš kitur turėjo atvažiuoti, nes su sparnais be šansų išsisukti. Tai tiesiai kažkaip turėjo atvažiuoti. Turėjo kažkaip tiesiai atvažiuoti. Tai va, reikės bendradarbį jaunuolį nuvežti man į parduotuvę. Pinigų paskolinti, aišku, firma, man iš firmos pervės. Nes jaunuolis 19 metų pamiršo, kada čia piniginė ir išvažiavo į reisą. Aišku, kam nepasitaiko, yra buvo ir man. Bet aš laiku susisgribau ir pro namus prasukau pasiimti, nes piniginę palikau striukės kišeniai ir vamzdės. Ir viskas. Va, kranas stovi, kolega stovi. Tai va, atvykom, hebrytė. Atvykom, varau čia hebros paklausiu, kas kaip, paskui greičiausiai reikės prie malūno apsisukti. Arba atbulų greičiausiai reikės grįžti. Davai, aš jumis davėsiu iki pat vietos. Stop, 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 stop. Viskas, safety first. Atavažiavom. Nu ką, šai kelia? Sako, gerai būtų, kad šiandien išsikrautumėm. Tai sako, okei. Bet sako, man baigęs laikas. Tai va, ir paskui sako, buvo geras, nenuvažiuok į laukus. Atbuls dabar, kai važiuosi. Kaip tavo kolega. Nu, sako, aš pasistengsiu, bet sako, aš esu profesionalas. Nepataikyti kelią. Tai va. Tai žinu, plembo veidražiai kažkaip labai rūdo. Nepratęs aš taip važiuoti. Tai va, įtariu, kad šiandien diena bus kaip ir baigta. Nes sako, kol krano nepastatys, tol negali manęs iškrauti. Tai va, bet tai nedidelė problema iš tikrųjų. Nes... Aš esu suplanuota taip pat taip rytoj, o ne šiandien. Tik tiek, kad aš jau esu vietoje atvažiavęs, kaip sakant. Tai va, kada reikės bendradarbį vežti į parduotuvę, nežinau. Nu, mačiau, jis iš torkės susitraukęs, tai... Tebūnie, kaip sakant. Nes aš jau ir laiko nelabai turiu. Nors iki blevai keldi, vėdom pavažiuoti. Ilgas kelias per kūpas. O dar į mašiną iš galo parvažiuoju. Jau gaus mane praleis. Kažkaip blogai veidrės mano rodo vienas. Skersai, nežinau kuris. Reikia įsijungti blembą pavadinius. Nu
tai važiuok į šoną. Oi. Žmonės yra nemąstantys su galva. Čia va įsukti šoną ir viskas. Čia va irgi kol vienardarbis kaip stovo. Pizdėts. Nežinau, kol aš taip stovo. Aš tai važiuoju prie malūno. Kaip žmogus. Ai, čia vietas nėra, žiūrėjau. Nors man gal dar atsirastų viečiukė. Čia ir ryšys geresnis. Aš šūda, čia nėra to ryšio iš vis. Nu va, mes čia stovėsim. Tvarkingai kaip priklauso. Nu tai ką, šai kelia, ačiū visiems, kas įžiūrėti iki galo, šiandien jau turbūt nebefilmuosiu, nes, nu, viskas, darbai pasibaigė, kaip įtariu, nes kol nepastatys kraną, kaip ir minėjau, to manęs negalės iškrauti, nes jie nori mane iškrauti ir rytoj seną gitrybę tiesiai man į priekabą įkrauti ryte, bet čia yra plans, čia yra teorija ir, o kaip bus, čia gali belia kaip visko atsitikti. Tai va, ačiū, kad kas su manim buvot, ačiū, kad žiūrėjot, ir susitiksim rytoj, ne? A shout.